If I roll, you take a phone and make a video. Yeah. Yra automobiliai, kuriuos žmonės myli. In a new facelift here. Yra automobiliai, kurių žmonėms pavydi. O tada yra Hilux. Automobilis, kurio tiesiog negali užmušti. Per dešimtmečius jis tapo legenda. Jį degino, skandino, mėtė nuo pastatų, bet jis vis tiek užsivedė. Jį naudojo ūkininkai, statybininkai, gelbėtojai, kariai. Visi, kuriem reikėjo automobilio, kuris tiesiog važiuotų. Sveiki atvykę į Sofiją, kur Toyota nusprendė mums parodyti 9 kartos Hiluxą. Čia bus visko. Kalnų, serpantinų, akmenų, molio, purvo, specialus parkas sukurtas išbandyti šitą automobilį. Tai pasižiūrėkime, ar 9 kartos Hilux dar yra pikapo etalonas. Šitas automobilis turi vieną pakankamai nemažą problemą. Jisai tapo savo sėkmės įkaitu. Kai per daugiau negu 70 metų tu pagamini virš 27 milijonų pikapų, žmonės nebenori eksperimentų. Jie nori, kad tu tiesiog nieko nebesugadintum. Toyota su naujoju Hilux žaidė pakankamai pavojingą žaidimą. Jie turėjo padaryti automobilį komfortiškesnį, technologiškesnį, modernesnį, bet tuo pačiu neprarasti to, dėl ko žmonės vertina Hilux. Ir pirmas įspūdis gyvai, Toyota pasirinko evoliuciją, ne revoliuciją. Prieš išvažiuojant į kalnus turėjau galimybę pamatyti šitos automobilius visą gamą jų gyvai. Ir ką pamačiau, kad nuotraukos, oficialios nuotraukos, šitam Hiluxui daro meškos paslaugą. Gyvai jis atrodo gerokai geriau. Priekis tapo agresyvesnis, grotelės platesnės, žibintai siauresni. Ir visa priekinė dalis tapo tokia tvirtesnė ir piktesnė, rimtesnė. Ir man patinka vienas dalykas. Toyota nepasidavė madai. Nebandė sukurti kažkokio futuristinio pikapo, kuris po 5 metų atrodys juokingai. Tai vis dar Hilux, tik gerokai solidesnis. Kai apeini aplink automobilį, pradedi matyti praktiškus atnaujinimus. Patogesni šoniniai laipteliai, patogesnis priėjimas prie krovinių skyriaus. Šiaip tai Hilux'e visada man šita baro dalis labiausiai patinka, nes atidarai ir tada norisi atsisėsti. Ir tada mosikuoti kojomis, kaip vaikystė. Atrodo nedideli pakitimai, bet būtent tokių nedidelių pakitimų visuma ir padaro automobilį patogesniu. Jie netampa geresniais šviesmečiais, jie tampa geresniais smulkmenomis. Ir čia smulkmena, kuri tobuluoja, yra tiesiog tai yra balnakilpė, aš ją taip pavadinčiau. Žiūrėkit, kaip paprasta yra įlipti į Hilux kėbulą. Anksčiau taip nebuvo. O dabar bam bam ir viskas. Iš esmės, čik, net žmogus, kuriam beveik 50 metų, laisvai laipioja iš tą daiktą. Kai sėdėsi į Hilux vidų, tai tu tiki, kad sutiksi naują darbinį arklį. Pirmas vaizdas truputį nustebina. Salonas dabar stipriai primena naują Land Cruiser ir tai tikrai komplimentas. Pagaliau atsirado jausmas, kad sėdi ne tik darbo įrankyje. Prieš akis 12,3 colio skaitmeninis prietaisų skydelis, centre tokio pačio dydžio multimedijos ekranas. Viskas atrodo moderniai, veikia greitai. Ir svarbiausia, neatrodo kaip sistema, kuri buvo sukurta prieš 10 metų. Tačiau labiausiai nustebino komfortas. Sėdynės tapo minkštesnės, daugiau reguliavimo. Yra pilnai atvažiavo sėdynė iki galo. Nu gerai, kaip pasakyti, gal tai nėra visiškai daugiausia vietos, bet iš esmės aš kažkuria prasme keliais neliečiu sėdynės. Galiu paliesti, jeigu noriu, bet iš esmės, važiuoti čia tikrai galima. Keliauti gal nereikėtų, bet turint minti, kad visgi tai yra darbinis automobilis, tai viskas čia yra ok. Ir po kelių valandų vairavimo Bulgarijos kalnų keliuose supranti, kad Toyota pagaliau pradėjo klausyti klientų. Anksčiau Hilux buvo automobilis, kuriame sėdėdavai todėl, kad reikia. Dabar jame sėdėti tiesiog malonu. Po variklio dangčiu gyvena mums pažįstamas 2,8 litro turbo dizelinis variklis, 204 arkliai ir 500 N sukamasis momentas. Kasgi čia naujo pasakysit? O naujo čia yra 48 voltų hibridinė sistema. Ir nors papildomos galios nepajausi, pajausiu pojūtį važiavime. Automobilis juda tiksliau, sklandžiau, lengviau. Ir dar vienas naujas dalykas yra elektrinis vairo stiprintuvas. Vairą sukioti lengviau, jis yra gerokai tikslesnis. Ir važiuojant bekelėje, tai tu negauni praktiškai smūgių į vairą. Toksai, visai kitas pojūtis. Kada tu važiuoji su automobiliu asfalte, arba su Hilux asfalte,
Nu tai su visais ant to asfalto kažkaip važiuoji. Bet tik reikia nuvažiuoti nuo asfalto ir tebūnė, tai yra neblogas žvyrkelis. Viskas. Visi kiti automobiliai šalia stovi ir rūko, jiem yra sunku, jie permušinėje, nesijaučia. O šitas atrodo įkvėpia orą į krūtinę ir duokit man. Viskas čia jo stichija. Labą dieną. Kaip gyvenimas jaunas? Bambaliuojat? Bambaliuojat. Matėt žirgus su skambaliukais, tai čia bulgariška signalizacija. Čia kažkoks užaugęs melioracijos griovys turbūt. Tai mums čia viskas gal būtų ir nieko, bet va šitų tai aš nenoriu paliesti. Išvažiuoti iš šito reikalo. O čia yra griovys. Jūs galvojate, kad yra neįmanoma išvažiuoti iš šitų žabangų? Pasižiūrėkim. Kuo geresnis visureigis, tuo toliau eiti traktorius. Ir tada atėjo ta dalis, dėl kurios dauguma čia ir susirinko. Bekelė. Toyota mums davė važiuoti tokiomis vietomis, kur dažnas tikrai pagalvotų, ar norėtų tą daryti pats. Ja. Jo, bet čia yra, mes pasiekėm maksimumą 30, daugiau negu 30 laipsnių. Geras, fainas, reikės pakartoti. 309 mm prošvaista, 700 mm įveikiamo vandens gylis, 29 laipsnių įvažiavimo kampas, 24 laipsnių nuvažiavimo kampas. Nu tai va, žiūrėkit, mes turėsim toj 30 laipsnių, turbūt netoli, dabar 25 kokie laipsniai. Nuosveris, čia dabar dar mes truputį pasvirsim, tai va beveik 30 laipsnių. Mano kojos yra prie manęs ir automobilis, jisai pats nuleidinėja tave nuo kalno. Kitaip tariant, jeigu jūs norite gerti kavą ir turite milžinišką nuokalnę, galite tiesiog pasidaryti kavos puoduką. Aš savo atveju gal atsidarysiu vėl mano. Ir mes kiekvienas dirbam savo darbą. Aš geriu, o jisai leidžiasi nuo kalno. Kuris kitiem būtų koksai, oi. Skanaus. Naujoji Multi-Terrain Select sistema leidžia pasirinkti skirtingus režimus skirtingomis dangomis. Tai yra Rock, Mud, Sand ir Auto. Tai Sand yra smėlis, Mud yra molis, purvas, Rock yra akmenis. Ir algoritmas tau padeda važiuoti. Dabar mes ką tik įjungiam tanko režimą. Tanko režimas reiškia, kad mes turim 4 varomus, palėtintus. Ir jisai gali kopti savo į beveik bet kokią sieną. Galimybė matyti, kur važiuoja tavo priekiniai ratai. Lygiai taip pat yra galimybė matyti, kur važiuoja tavo galiniai ratai. Ypač jeigu turi kokį akmenį, kurį turi važiuoti. Taip pat tu matai, kas vyksta automobilio šonuose. Tai šiaip toks ganėtinai patogus reikalas. Nereikia jau kiekvieną kartą lapėti žiūrėti. Privažiavai tu prie to akmens ar neprivažiavai. Matot, kaip tyliai važiuoja. Panašu, kad jisai elektrinis, ką? Arba ateivis. Žiūrėkit, aš Hilux'e, jis atrodo identiškai ir jaučiasi viskas viduj kaip dizelinis, tik aš vidu kaip vaiduoklis, kaip ateivis. Tai čia yra pilnai elektrinis Hilux'as. Ir aš dabar važiuoju su juo pirmą kartą, pirmi įspūdžiai, nu tai jausmas. Žiūrėkit, aš praktiškai važiuoju kaip į sieną, sustoju ir pradedu važiuoti, kada man reikia. Ir to darau visiškai tyliai. Kažkokia nesąmonė. Nu, iš tiesų tai turbūt vienas dalykas, kuris man tikrai patinka elektroje, kad ten yra tyli. Aišku, garsiai yra emocija, kada girdi iš šono, bet visa kita elektroje yra labai gerai. Kai Toyota darė Hilux'ą, tai jie nusprendė padaryti tokį patį Hilux'ą, kuris yra legendinis, tik tai padaryti elektrinį. Jie paėmė tą patį rėmą. Visiškai
jį papildomai sustiprino ir į jį sudėjo baterijas, į jo vidų. Pasak Toyota, tai yra identiškai toks pats automobilis, tas pats Hiluxas, kurio tu tikėsi, tik tai pilnai elektrinis. Į rėmą yra sudėta 59 kWh baterija, kuri yra vandenį aušinama. Iki 380 km mieste. Ar tai automobilis kiekvienam? Ne. Bet verslui, miestams ar įmonėms tai gali būti labai logiškas variantas. Jis yra toks pats, galintis įveikti sudėtingas kliūtis ir toks pats neužmušamas, kaip sako Toyota. Kas yra artikuliacija, aš jums parodysiu. Žiūrėkit, dabar automobilis yra taip išsilankstęs, kad kabo jo vienas kampas. O čia mes dabar jį, perstatysim į kitą. Stebuklai, ne? Jeigu dizelinis arba tiksliau hybridinis Hiluxas turi vieną variklį, tai čia jie yra du. Vienas yra priekyje, kitas gale. 208 kW iš viso yra bendra variklių gale. Ir beveik 500 Nm. Tai yra visiškai visada 4 varomi ratai. Ir tau nereikia paaukštintos arba pažemintos pavaros, pas tave tiesiog visada sukasi 4 ratai. Ir kompiuteris gali labai tiksliai pamatuoti, kur kokios apkrovos tau reikia. Automobiliui yra duodama 185 000 km garantija arba 10 metų. Baterijai yra specialiai programa ir garantija vėlgi tie patys 10 metų arba milijonas kilometrų. Tai galite būti ramus, kad Toyota žino, kaip gaminti baterijas. Gale pas dizelinį Hiluxą yra visiškai pilnas tiltas, kur pusė yra tilto viduje. Čiagi yra toksai irgi aliuzija į tiltą, tai yra tvirta konstrukcija, tik tai šalia yra du pusėšiai, kurie yra šalia to tilto. Tai toks vaizdo prasme atrodo šiek tiek kitaip. Pojūtis visgi tikrai jaučiasi svoris. Ir pakaba dizelinio man tikrai veikia gerokai geriau. Šitame matosi, kad Toyota inžinieriai tikrai labai stipriai stengiasi ir dirbo, bet lygiai taip pat jaučiasi svoris. Tai yra visgi skirtingi automobiliai, bet aš tikrai tikiu, kad elektrinius rinksis tie, kuriems yra būtent reikalingi elektriniai ir tuomet tai tikrai bus geras darbinis arklys. Vienareikšmiai, nėra kalbų. Ir svarbiausia, jis atrodo kaip tikras Hilux, o ne kompromisas. Po 2 dienų kalnuose galiu pasakyti, kad Toyota nesistengia sukurti naujo Hilux. Toyota stengiasi padaryti geresnį Hilux. Tylesnį, technologiškesnį, patogesnį, modernesnį, bet vis dar tokį, su kuriuo norėtum nuvažiuoti ten, kur kiti net nesugalvotų. Ir tai turbūt didžiausias komplimentas, kurį galėčiau pasakyti šitam transportui, nes labai dažnai, kai legendos pradeda keistis, jos sugenda. Ir sprendžiant iš to, ką sugebėjau pamatyti per pastarąsias 2 dienas, tai Hilux legenda dar tęsis bent jau tikrai šią kartą. O kas bus ateityje, pamatysim, nes šiais laikais ne visi automobiliai tampa geresni. O naujo Hilux ieškokite visose Toyotos atstovybėse ir pasakykite, ar liktumėte prie klasikinio dizelinio su elektrinė 48 voltų pavara, ar visgi rinktumėtės elektrinį.